Nu ką, mintis paprastos, tipinės play-off rungtynės, to ir tikėjimės, kad bus sunku, kad varžovai ateis pasiruošę, savaitę turėjo nuo paskutinių rungtynių. Ir kas mane pradžiugino, kad žaidėjai nuo pat pirmų minučių, nuo pat pirmų atakų buvo labai, labai susikoncentravę. Labai tą intenciją parodė, uždavė toną, tiek Margo, tiek Gytis gynyboje. Ir mes viską prametėm. 2-20 tritaškai, tai, bet susistabdėm. Visą laiką yra geras posakis, kai tu esi, kai tu gerai giniesi, tu realiai visą laiką būsi rungtynėse. Ir šiandien tas buvo. Turim tiesiog tą intenciją, tą koncentraciją nusinešti sekančias rungtynės. Paprasčiausiai. Nu, čia turbūt Ivanas buvo paprieštarautų jums, jisai sakė kaip tik dabar po rungtynių, kad netgi po dviejų kelnių buvo piktas, kaip jie žaidė, sako, koncentracija kaip tik buvo prasta ir klaidų daug ir, na, netrodė komanda pradžioje labai rimtai įvertinusi Dzūkiją. Nu, gal Ivanas ant karšto tai pasakė, mes turėjom taikinius tam tikrus polime, mes pirmoji rungtynių pusė ir tuos taikinius ir atakavom, mes kažkokių blogų labai metimų nesusikūrėm. Tiesiog ta kartais frustracija gali būti žaidėjo, kai mes prametom, kai mes vieną kitą klaidą kažkur padarom, o varžovai tikrai gerai gynėsi šiandien irgi. Išdinaino mūsų pirmą pasą, nedavė priimti ten, kur norim priimti ir nemažą dalį rungtynių žaidė savo parankių tempų, tai turėjom tą tempą paspartinti ir tą padarėm antroji rungtynių pusėje. Bet šiaip prieš Dzūkus laimit šeštas rungtynės praktiškai identiškų intervalų, tarp 14-20 taškų, visus šešis mačius šį sezoną, tai čia jau turbūt nebėra atsitiktinumas, jūs tiesiog žinot, kaip kada nulaušit šitą komandą? Tas ir sunkiausia yra šiuo metu, prieš sekančias rungtynės, kad yra 6-0. Bet tą mes turim labai greit pamiršt, tai bus rungtynės išvykoj, tai bus vėl rungtynės 0-0, tai vėl bus tipinės atkrintamoj rungtynės. Matot, kas darosi toj pačioj Eurolygoj. Čia nėra pirma, čia nėra aštunta, čia nėra ketvirta ar penkta komanda. Čia bus ta kova, visi žaidėjai to tam ir dirba visą sezoną, kad tokias kovas turėtų. Ir plus Dzūkijoje tiek daug patyrusių žaidėjų, tai tikrai negalima atsipalaiduoti ir gerbti save visų pirma. Mindaugas Lukauskis, kai sezono pradžioje taip žaidė, na, sakėm, kad įspūdinga, kai žaidžia pabaigoje, tai dar įspūdingiau, nes jėgos tarsi turėtų kada nors jam baigtis. Kiek ir didelis akcentas jūsų yra ant Lukauskio pavardės šitoje serijoje? Turbūt vienas iš tų didžiausių, nėra čia kas slėpti, yra legionieriai pas juos, yra Lukauskis ir vienose rungtynėse pavyksta, kitose ne, mes žinom, kad jisai kiekvienai progai pasitaikius jisai mes, todėl mes turim jį susigaudyti žymiai greičiau. Ir šiandien, jeigu aš patenkintas prie pick and roll gynybos, tai tie tokie užtvaros be kamulio, kur buvo, ten turėtume būti žymiai geresni. Kalbant apie tą paskutinį atkarpą, ten trečią kelinę pabaigoj, po jo mato taškų dar jie vienu tašku pirmavo, buvo 46-45 ir tą 13 minučių atkarpą jūs galima skaitant energijos paėmėt. Nuo ko užsikuria, nuo kurio momento tą komandą, kaip jūs galvojat? Čia labai plati tema, nes yra treniruotumas. Sezonas yra 10 mėnesių ir ta intencija, ta treniruotumą, ta krūvio kelimą mes turim visą sezoną realiai. Ir taip mes treniruojamės, taip mes žaidžiam visas rungtynės ir kažkur galbūt varžovas šiandien to net laikė. Ir čia turbūt tiksliausias būtų atsakymas į tą. Aišku, mums su savu žiūrovu, vėl žiūrovai šiandien buvo fantastiški, mums reikia kažkokį vieną geresnį stopą padaryti, kažkokį vieną geresnį stogą padaryti ir nubėgti tą greitą, kažkokį efektingesnį momentą ir ta energija ateina iš arenos. Kiek dar stebina, ką Džervisas išdarinėja, tos kraudamas per žmonės ir blokuodamas savoj pusėje tos metimus? Džervisas tam ir yra pas mus, kad būtų skirtingas kažkiek su Ivanu, du skirtingi dideli, kad vienas daugiau toksai tipinis toksai post player žaidėjas būtų, o kitas toksai atletiškas daugiau būtų tiek gynyboje, tiek polime, tai stengiamės tą išnaudoti. Arnas pirmoje pusėje berods Nykštį susižeidė, paskui matėm ir sutvarstytą ranką, antroje pusėje nebežaidė. Kiek ten rimta, galėjo lūšti, negalėjo, kokia ten situacija? Reik dėl viso pikto tyrimus pasidaryti, bet kiek man Kostas sakė, tai liktai nieko baisaus. Bet žiūrėsim, turim būti atsargus ir saugoti savo žaidėjus. Gytis Radzevičius vienas taškas, bet vienas naudingiausiai komandai. Ar nesinori, kad jis daugiau imtųsi polime, nes šitas žmogus arė, lipdamas ant lentos, tiek gynyboj? Davėm Gyčiui kreditų daug ir rūbiniai. Tikrai jo vienas geriausių rungtynių šiandien.
tikrai norisi įtraukti, kažkada to ekstra perdaimo negaunam, kažkada tą pasą, kur mes norim jam paduotų iš Dinaina varžovas, norim jį įtraukti, jis to vertas yra ir jisai bus įtrauktas, jis turės tikrai gerų rungtynių, nes jisai to nusipelnė. Ir Evaldo kairė šiandien nebuvo, kas ten per situaciją ir kiek rimta? Su Evaldu buvo paprasčiausiai per paskutinį treniruotį lengvas kontaktas, susidūrė su kitu mūsų žaidėju ir reikia mums paprasčiausiai išsamesnių tyrimų ar saugų jam žaisti. Dar nėra aišku, ar žais antrą mačią? Dar šiuo metu neaišku. Mintis buvo tokios sunkios, mums sunkios, klampios rungtynės, nelabai rezultatyvės, bet, ką aš galiu pasakyti, kovojom, aišku, matos, kur mes pralašėm, tai nu, mes akcentuojam, kad grįžti reikia tą greitą ir per daug darom klaidų, tokių, kur neturėtumėm bent jau daryti, nes tik tai kažkas iš mūsų, nors sekundį užsižiopso, iškart mūsų rytas nubaužė. Pagrindas tai buvo, čia tas rezultatas gal ten šiek tiek mažesnis būtų, bet gavom grinai ant negrįžimo atgal. O šiaip, nu, tai gynyba liktai tuos taškus atmetus ir atkovotus kamuolius. Būtų pusė bėdos, apuolime, kokios jau yra mūsų galimybės, tokios yra. Taip atrodo, kad rytas pirmus du kėlinius gal net pramiegojo ir gal neįvertino iki galo Dzūkijos. Jautėt, kad antroji dalyje jau jie jungia visai kitą pavarą? Nu, galbūt, aš nežinau, reiktų pas jos turbūt paklaus, ką aš galiu pasakyti, bet kad trečiam kėlinį irgi visi liktai susikoncentravę buvo. Tiek mes, tiek jie. Kažku ten, kada jie ketvirtam kelinį pabėgo. Man sunku pasakyti, atsakyti šitą klausimą. Niukirkas tarsi mažiau ėmėsi iniciatyvos pradžioje, bet ketvirtam kelinį pradėjo siausti ir man atrodo, kad daugiau žalos nei naudos. Taip. Ir buvo ten kelios situacijos, kur iš vis kamuolys neturėjo pas jį atsiras, bet vis tiek pas jį atsirasdavo ir jau nenorėjau, kad jis atakas užbaiginėtų. Bet ką turim šiai dienai, tą turim, aišku, nu jis polimą. Nepadarė to polimą, aš nesakau, kad jis griovė, bet jis kur visą sezoną turėjo tą situaciją, jis maždaug 50% jas išpildydavo, bet šiandien to nebuvo ryškiai. O čia jisai pats sugalvojo, kad va dabar jau imsiu viską ant savęs ir darysiu pats? Nu, pirmoji pusė pats sugalvojo, nes buvo akcentas, nu, bet tų nereikalingų metimų, kur gelbėjo komandą 10 sekundę. Nu, aišku, prametą gaunam greitą. Mums sunku visą laiką tam žaidybė būtų, čia grinai tokios taktinės jo klaidos, bet jis supranta, jis visą laiką sako, atsiprašau, tu su kumės neatsiprašinėk, nu, reikia darbą daryti, reikia mąstyti aikštelį. Nu, kaip yra, taip yra, aišku, jam ir keitimo lygiai veršio, kaip ir nebuvo Zigmantavičius, neblogai atstovėjo ten tas minutės, bet nu, norisi į play-offą, kad geresnio žaidimo bent jau iš pirmo numerio. O Jomantas dar gal negali pilnai žaisti? O kas jam buvo? Nu, jisai pirmoji daly 3 minutės žaidė, tai atrodo, kad mažiau negu įprasta. Gali, nu, paprasčiausiai situacija tokia buvo, kad mums visą laiką reikėjo greitesnio žaidėjo, mes kažkaip jau labai lietai prieš jį atrodom, jeigu žaidžiam dideliais dviem sunkiais. Lapeta ir Čepukaitis nėra greiti, dar jau man tas prie jų kažkaip, tai, nu, jau labai lietai atrodom. Taip, turite apie Dilma Frajų, kuris jisai. Sarga. O antros rungtynėse bus? Jeigu pasveiks, tai bus. O COVID-as kuriam laikui iš iškrytęs? Ne, kodėl COVID-as, jūs pamiršot kitas lygas? Ne, tik suklausiu. Ne, tai žmonės serga ir kitom lygom. Treneri, išvardinkim visas lygas, gal aš nežinau, COVID-as. Rotas. Ne, turbūt rotas, nes jeigu vėmė ir ten taip toliau ir temperatūra yra, tai kažkas į tą pusę, bet nu, jis atėjo vakar į treniruotą perbalės visas, tai šiandien nebuvo klausimo, kad jį vešė be reikalo, tai jeigu pailsė, rytoj žiūrėsime. Aišku, nelaikau labai, bet taip atsitiko. O žiūrint į tą pozityvą, kurį šiandien galima tikriausiai pasimti beveik 3 kėlinius, iš esmės buvo rungtynėse su Rytu, buvo laikomi visiškais favoritais, Rytas šios serijos gal bus pozityvas tas, kad komanda patikės, kad gali kovoti su Rytu ir gali eiti dėl pergalės. Na, aš nežinau dabar komandą. Komanda, kai eina žaisti, jinai visada tikė. Aš nesakau, kad mes einam. Ir mes laimėsim prieš bilę kurią komandą, nes šiemet mums lengvų komandų nebuvo. Mes, manau, ten nei vienose rungtynėse pradžioje nebuvom favoritai. Man svarbu, kad mes žaistumėm savo žaidimą, kad pajaustumėm, ypač gynybą, kai aš matau, kad komanda ginas, tada mes galim žaisti, kad jaučiam. Kad teisingai darom, bet
paskui smulkmenas paveda.